Ketvirtadienio naktį debesys po truputį sklaidysis, trumpai palis tik vietomis ir daugiausia nakties pradžioje. Vėjas rims ir daugiausia pusi šiaurės vakarų. Vėjui nurimus ir dangui pragiedrėjus vietomis susidarys rūkas. Dieną debesuotumas bus nepastovus, įdienojus ir po pietų formuosis pavieniai lietaus kamuoliniai debesys. Per visą dieną daugelį rajonų trumpai palis, vietomis pažaibuos ir pagriaudės. Šiaurės vakarų vėjas sustiprės iki 7-12 metrų per sekundę. Artimiausią naktį Alytuje termometrai rodys 13, Kaune 14, Vilniuje 12, Klaipėdoje 17 laipsnių šilumos. Ketvirtadienio dieną Alytuje bus 24, Kaune ir Vilniuje 25, Klaipėdoje 22 laipsniai šilumos.